Sveiki, grįžtu vėl į eterį šiandien, tai yra 532 karo diena, apžvelgsim ir 531 ir 532 karo dieną. Kas įvyko, tai yra svarbiausi turbūt įvykiai, jų yra ne vienas, tai yra pažiūrėsim ant žemėlapio, kas dedas, būtent šiokių tokių yra pakeitimų Kremenos, šitą Svatovo kryptį arba vadinamoji Kubensko limano linijoje, taip pat šiokių tokių pakeitimų yra gerų žinių būtent Hersono kryptyje, apie kurią aš vis akcentuoju ir sakau, vis dėlto laikaus tos nuomonės, kad per ten bus judesys arba bent jau apgaulingas manevras, bet kol kas aš sakyčiau laikysiu savo. Tai va, trumpai apie šios dienos, kas planuojama, ką apžvelgsime. Aišku, vėlgi, dėkoju tiem, kas naujai prisijungė prie kanalo, kas spaudžia like, labai padeda, aš matau statistikoj. Taip pat visiems, kas remiate per Contribee platformą, taip pat labai dėkingas, kad palaikote šią idėją kažkiek finansiškai, kol kas išlaidų daug nėra, bet tenai, kur ruošiuos važiuot, už geros pusantros savaitės liko, jeigu atiduos daiktus, žaislus, kaip sakant, ir ten važiuosim žiūrėti, kas vyksta priekiniai linijoje, sakykim taip. Tai va, trumpai apžvelgiau tai, kas yra svarbiausia. Svarbiausia yra padėkot. Toliau nepamirškit per Contribee platformos prenumeratoriai vėlgi dalyvaus rugsėjo 1-2 dienomis loterijoje, kas remia per Contribee, turėjo šansą laimėti pašaudimą 4 ginklais šioje nuostabioje šaudykloje, kuri yra už manęs. Čia yra sektorius tik tai, tokių turim ne vieną. Viskas, einam fronto liniją. Kai sakoma, vėlgi, neramios dienos, neramios naktis. Buvo Pakrovska apšaudyta, Pakrovsko miestelis. Tai yra tikrai didžiuliai nuostoliai, 7 žuvė, apie 80 sužeistų. Ir viena iš raketų pataikė į viešbutį, ten rusai vėlgi deklaruoja savo taisyklės, kad jie šaudė tik tai į karinius objektus, į civilius nešaudė, bet kai matom rezultatą, yra visai kitas. Viešbučiuose tikrai galiu pasakyti, apsistoju ir aš, nepaslaptis, apsistoju ir žurnalistai, daug spaudos realiai apsistoja būtent viešbučiuose. Tai šį kartą gama, sakyt, buvo netgi nukreipta raketa, būtent tas apšaudimas į civilią infrastruktūrą, kad nukentėtų kuo daugiau civilių asmenų. Aišku, ten žuvo ir 4, ar nukentėjo 4 kariškiai. Tai jie toj priedangoj parašė, kad buvo didelis kariškių susitelkimas. Nu, kol kas 4 ir tai yra didelis skaičius, tada aš neturiu apie ką kalbėti. Ten buvo 2 bangos padarytos, tai yra pirmoji banga pataikė, atvažiavo gelbėtojai ir tada atėjo antra raketa. Tai to būdu nukentėjo netgi gelbėjimo tarnybos. Tai tikrai yra teroristinis aktas, taip daro teroristai. Susibėga ir tada sprogdina antrą sprogstamą užtaisą. Tai čia pasielgė teroristiškai. Šita valstybė negali būti normali valstybė. Jis yra išsigimusi, kai aš sakyčiau, čia mandagiai pasakiau, eterį taip galbūt ir negalėčiau įsireikšti. Taip, aš esu nusiteikęs prieš šitą valstybę, kad jis žlugtų, bent jau būtų panašiam lygiai kaip Šiaurės Korėja, kad rėkiu daug, o garso daug, bet dėlų daug, o rezultatas yra tik tai, kad aš rėkiu. Tai vat reiktų ir jiems biškį grįžti ant žemės nuleis, nes matom, čia ir Baltarusiai siautė Lietuvoj, per daug kai kurie įsireiškinėja savo politinės valės, tokius reikia iškart deportuoti, migracijos departamentas greit deportuoti ir viskas, be jokios teisės įvažiuoti, 5 metų mažiausiai. Aišku, mažintis rautus Baltarusijų judėjimo per sieną, matom patys Baltarusiai pirmyn atgal važinę, kokio velnio, tegul sėdi ten, jeigu gerai, arba čia. Apsispręsti turiu, o ne tai, kad sėdžiu ant dviejų kėdžių, ten, kur geriau, ten ir būsiu. Nu, tobiau, kad po tais Baltarusiais gali būti įvairios priedangos. Aišku, Vagneriai, kaip jūs čia visi šikam į kelnes, čia visi aiškina, kad čia puls, nepuls. Jau pasirodė informacija, kad galbūt grįš atgal jie į Rusiją. Tobiau, kad įvyko Nigerija perversmas, ten jau vyksta derybos, tai galbūt juos įtenimės. Dar neaišku, su to Vagneriu. Vagneris yra tikrai ne ta jėga, kuri gali kažką padaryti. Taip, jinai gali diversijas daryti, bet daugiau nieko. Kad realų frontą atidaryti su Vagneriu tikrai to nebus. Tai čia visiems yra aišku, kad kelia panika, dirba pagal psiopsio programas, viskas aišku. Taip, tai va, aptarėm, sakėjim, ir Baltarusijos, kas vyksta Baltarusijoje,
tai grįžtam prie Kupiansko limano linijos. Paleidžiu žemėlapį. Taip, turime vat, Kupiansko limano liniją. Labai gerai Dvaryčina matosi. Tai va šitoje vietoje yra būtent šiai dienai vyksta patys intensyviausi mūšiai būtent limano linija. Tai sudėsiu taškus, kad suprastumėt, apie ką mes šnekam. Va šitoje linijoje realiai vyksta patys žiauriausi mūšiai. Intensyviausi, ne tai, kad žiauriausi, bet turbūt intensyviausi mūšiai. Pirmas dalykas tai, kad jie nori išeiti arčiau būtent va šito kelio. Kupiansk, Svatovas. Jiems čia būtų patogu, nes čia vėlgi logistinis kelias, frontą aprūpinti, jeigu atvažiavom nuo šito vat, Pakrovskio kelio iki Svatovo, nuo Svatovas mes čia aprūpinam šitą kampą labai geru keliu. Reiškia, logistika idealiai eina, toliau judėti galime, nes pagrindinis dalykas, kas reikalinga mūšė, tai yra logistika. Kai aš sakau, logistai yra karo dievai, ne artileristai. Artileristai yra antri, antžmogiai. Neįsižeiskite artileristai, draugai, kuriuos turiu, bet be logistų jūs nieko nepadarysit. Patys suprantat, apie ką aš nieko. Tai va, šitoje vietoje yra tokia situacija, kad čia vyksta mūšiai. Kol kas didelių pakitimų nėra, tai yra stumdymasis 500 metrų į vieną pusę, 100 į kitą ir atgal ir tai toliau, tik toliau. Tai yra realiai pozicinis karas, bet čia yra sukoncentruota būtent, tuoj pažymėsiu, sukoncentruota yra tankų armija. Pirmoji tanko armija, Rusijos tanko armija, jinai yra vat neleidžia pažymėti, va. Tai pirmoji tanko armija, jinai yra vat kažkur šitam rajone sukoncentruota. Kaip matot, jos užduotis yra pralaužti frontą, pagal visą idėją, jeigu jinai yra čia sukoncentruota, tai užduotis aiški, kad išeiti būtent į Svatovo Kupiansko kelią. Kaip ir minėjau, čia kol kas nieko gero jiems nevyko, nieko patyrė nuostolių ir tuo viskas baigėsi. Toliau, vėlgi, kariaujam antro pasaulinio karo metodais, nepaslaptis, tie patys rusai naudojasi, kas keisčiausia, kad jeigu neklystu apie 5 km nuo fronto linijos, jeigu aš neklystu va šitoj va vietoj 5 km, neleidžia pažymėti. Taip. Grubiai kažkur. Opa. Pabėgo. Taip, kas yra šitoj linijai? Šitoj linijai 5 km. Vat apie šitą va vietą kažkur. Yra aptikta, kad yra vadavietė, būtent šitos krypties vadavietė. Tai yra, šitas frontas galbūt būtų labiau, sakyčiau, padalintas į dvi dalis. Aš gal ir dalinčiau į tris dalis, bet šiaip pagal viską matas, kad yra dvi dalis. Tai yra pagrindiniai trys dalis tiksliau. Tai mes turime Kupianskas liniją va šitą va, iki grubiai va šitos va vietos, tai yra viena fronto linija, jeigu išdalintume. Toliau šitoje linijoje atsiranda labai nedidelė fronto linija būtent nuo čia, sakyčiau, kažkur tai iki vašyčia. Čia yra antra fronto linija ir trečia būtent jau yra prasideda šitą visą liniją. Gorlivka. Ne Gorlivka, atsiprašau. Pilovyrovka. Tai čia naivat. Šita linija yra trečia, sakyčiau, jeigu taip išdalinus. Nes taip ir atrodo visas puolimas. Viena vadavietė, kaip ir minėjau, buvo aptikta, jinai buvo sunaikinta. Tai va ten, kur rodžiau tašką, toliau yra antra aktuali linija. Tai va būtent mes kalbam apie šitą
kur Karmazinovka, Novo Vladiano, Dianoje vieta, Raigordka, tai vat Džerelkinė, tai vat šitoje vietoje vat būtent dedu taškus. Yra antra linija ir jinai yra labai ypatinga rusams. Sakykime, jeigu žiūrint iš visos situacijos, ką mes matom, jie čia ir buvo prasilaužę. Tai jau būtent ko jie siekia. Pirmas dalykas išeiti į Borovą liniją. Tai vat matot, kur buvo prasilaužę, tai vat dabar mėlynos juostos. Tai va šitoje vietoje dar ukrainiečiai vakar atkovojo šiek tiek teritorijos. Tai va būtent čia parodė iniciatyvą ukrainiečiai. Šitoje vietoje, Karmazinovkos kryptimi, jie pajudėjo ir šiek tiek atkovojo teritorijas. Tai reiškia, rašistai čia, kad ir turi didelės pajėgas su to telktas, bet kol kas realiai labiau naikinami yra ir paskui, jeigu yra galimybė, išstumiami. Tai teisingai vedama taktika, o jie būtent buvo užėmę va šitą vietą. Nieko daug buvo nepadarę. Matot, ukrainiečiai per 2 savaitės realiai viską atsiemė ir dar išėjo į nedidelį pliusą. Kodėl šita kryptis buvo aktuali? Tai jų buvo tikslas būtent išeiti va čia va. Kelių nėra didelių čia, sakykim, kad kažkaip būtų geri susisiekimo keliai. Bet tikslas buvo praskirti šitą frontą į 2 dalis. Reiškia, ukrainiečius atskirti. Kai matot, atskirti šitą fronto liniją ir judėti būtent, kaip ir minėjau, įsivalyti ir čia už išeitant Oskį lūpės. Lygiai tas pats eiti link Limano. Tai 2 kryptimis, tai čia būtų būtent tiekimas labai susilpnėjęs ukrainiečių ir tai tikrai įtakotų būtent šitos linijos gynybą. Bet šiam momentu jiems tai nepavyko. Aišku, šitoje vietoje netgi ukrainiečiai išėjo už upės. Žerebėts, jeigu neklystų, tokia ir toks upeliukštis. Aišku, mes šio nematom, kol kas nepažymėta ant žemėlapio, bet realiai ukrainiečiai jau peržengė upę Žerebėts. Ir čia kol kas veda savo gynybinius mūšius. Polimo kol kas didelio nesimato, nes, kai sakau, ten didelės pajėgos yra sutelktos. Toliau mes judam žemyn, tai būtent aktuali buvo šitavo vieta yra Bilohirovka, tai yra Kremenos kryptis. Tikslas yra čia jų prasilaužimas, bet realiai, sakykim, ką jie padarė, tai išskyrus tai, kad priartėjo prie Bilohirovkos. Čia yra pramoninė zona, šitoje vietoje čia yra kreidos karjeras. Tai jie užėmė va tą pilkąją zoną ir čia pajudėjo. Aišku, šiek tiek buvo atmušta per tos mūšius šitos vietos prarasta, bet aš nematau kol kas, kad reiktų mums koncentruotis į prarastos teritorijos arba išvaduotos teritorijos kiekį, bet reikia naikinti priešą. Tai, ką ir daro ukrainiečiai, puikiai tai daro, kiekvieną dieną realiai po 2 batalionus nuneša nuo žemės paviršiaus, tai yra batalionas eina mažiausiai vienas pas kobzoną į koncertą, antras batalionas yra sužeistų. Taip pat suprantam, kad jau šitie žmonės yra pašalinti ir pajėgos labai stipriai mažėja. Aišku, masės jie turi, žmonių turi, negaili gyvosios jėgos, metai šitos šturmus. Tai šitoje vietoje kol kas vyksta lygiai taip pat intensyvus mūšiai, bet kol kas didelių pakitimų nėra. Toliau, lygiai tas pats Berchivkos, Jagodnos, Chromoje, tai yra Bachmuto šiaurė. Čia mūšiai stabilizavosi, kai sakau, ukrainiečiai užsėmė savo pozicijas, jas laiko, puikiai išmano gynybinę taktiką ir priešą naikina. Toliau turim Klišievką. Klišievka vis dėlto kol kas yra pilkoje zonoje, kaip bando deklaruoti ukrainiečiai, bet oficialiai Deep State Map'as vis neperkelia į pilkąją zoną. Pasirodė informacija, kad vėl rašistai įmetė didelį pastiprinimą būtent Klišievkoj. Ir čianai bando vis dėlto padaryti išlaikytą Klišievką. Kokia prasme visos Klišievkos išlaikymo yra aiški, tai yra aukštuma. Viena iš aukštumų, kuriomis juda ukrainiečiai. Tai viena iš aukštumų yra būtent Klišievka.
Toliau Andrijevka, Kurdiumovka, Ozorianivka yra link, eina aukštumom. Ir jie čia turi išeiti ant Gorlyvkos. Gorlyvka irgi yra aukštumoje. Ir ką mes matom, tai matom toliau kryptis Debalcevo. Čia irgi yra aukštumos, čia jau tekė būti savo laiku 15-17 metais. Čia yra tikrai matomumas geras, čia yra aukštumos, jeigu čia bandys išeiti, tai daug, daug pasako. Matomai ir eina aukštumomis. Tai vat, kaip sakykime, jeigu mes einam liniją, matom, ukrainiečiai po biškį juda aukštumomis ir tą dalyką puikiai kontroliuoja. Jie neskuba užiminėti teritorijas, bilia kur tikslingai eina su minimaliais nuostoliais. Taip, jų yra, žuvusių yra, mes suprantam, vienur daugiau, kitur mažiau, bet tai yra karas ir jie kariavo savo žemę, savo teritoriją. Tai šitoj vietoj puikiai pasirodžius yra trečioji brigada. Tai, sakykime, ką matom iš video, matom iš visų filmuotų medžiagų, tikrai dirba puikiai, dirba taip, kaip mes įsivaizduojam. Galbūt yra šiek tiek tokių klaidų taktinių mažam lygyje, bet realiai iniciatyvą perima jau ne vadai aukštieji, o būtent vadovauja ta žemoji grandis priemantį sprendimus, būtent vietoje tai, ką mato, pagal tai ir priema sprendimus, pagal tai vykdo mūšis. Tai yra sveikinas dalykas ir manau, kad po biškį, galbūt tai yra vienas iš pavyzdžių gerų, toliau pusantras, trečias ir va taip po biškį kariuomenė pereis į normalų mūšio vedimą. Aišku, dar lieka suplanuoti, kad štabai išmoktų planuoti ir koordinuoti savo veiksmus. Tai va, ko trūksta, tai trūksta šiai dienai planavimo ir koordinavimo veiksmų tarp bataliono, galbūt sakyčiau, brigadų štabų. Taip, toliau mes turim Andrijevką. Andrijevkoje čia ukrainiečiai savo bando parodyti galę. Aišku, visi pagrindiniai, kaip ir vyksta mūšiai tose pačiose pozicijose, Kamenka, Krutaja Balka, Čenai. Galim pažiūrėti, kas įvyko per tas kelias dienas. Iš tikrųjų būtų net pačiam įdomu pasižiūrėti. Čia yra stabiliai. Kai matot, niekas nepasikeitė, nes nuo Andrijevka ir Marinka yra, sakykime, stabilios ginamosios pozicijos nuo 14 metų ir jie čia puikiai įsitvirtinę, puikiai išmano visą taktiką. Rašistams judėti Andrijevko, Avdijevkos kryptim turbūt yra savižudybė, puikiai supranta, kad teks veltis į miesto mūšius ir čia nieko nelaimės. Tai vat situacija yra tokia. Toliau mes turime Vukledaro kryptį, tai čia yra iš tikro jau šiokių tokių įdomių pakeitimų. Ukrainiečiai realiai, jeigu taip žiūrint Vukledarą, po biškį veda mūšius vat į šitą liniją. Bet čia kol kas didelių kažkokių pakeitimų nėra. Tiesiog vykdomi artileriniai mūšiai šiai dienai ir ten manau, kad judesys vis dėlto bus, tai yra parengimieji mūšiai, vat galite įsivaizduoti, ką jie dar daro, kol kas čia didelių nėra linijų įrengtų, net linijos prasideda Vladimirska, pačianai, bet jie artėja link pirmųjų linijų. Bet, nu, žiūrėsim, ką jie čia išpeš, bet šita kryptis, kaip ir minėjau, yra svarbi, nes reikia išeiti ant Volnovachos, kur susikerta geležinkelio linijas. Tai vat jų šita va vieta yra šita užduotis. Toliau mes turime Starą Majorską. Čia realiai kažkodėl Deep State Mapas nerodo tam tikrų pozicijų, bet mūšiai vyksta būtent šito iškišulio nukirtimui. Kaip ir sakiau, vis dėlto yra laiko klausimas, kada bus šitas iškišulys nukirstas. Toliau, čia jau yra realiai atsimuštai pirmasias linijos, jos yra praeitos. Stara Majorska. Antros linijos turėtų prasidėti būtent Stara Malivka. Malinivka, atsiprašau už neteisingą ištarimą. Ir va čia dabartinė linija, kas yra jiems yra aktualu, tai vat artėja link antrosios vadinamos linijos. Na, yra vat kažkur taip
išsidėšiusi ir čia jie bando judėti ir iš tikrųjų į čia juda. Kas prie Staromajorsko yra aktualu, tai šiai dienai mūšiai vyksta būtent šiaurinėje pusėje, galima sakyti, šiaurės vakaruose, gal Urožainė. Tai yra būtent šitam vat trikampiukė. Ir šita upė jau yra ukrainiečiai peržengę. Tai yra pirmieji daliniai peržengę, jie į Urožainę, čia vykdo savo žvalgybą, vykdo mūšius. Iš tikro, Urožainė jau yra paruošta palikimui rusų. Tai pastiprinimo nėra, bet kol kas jie laikos tais pajėgumais, kokius turi, kadangi šita vieta yra apšaudoma realiai iš trijų pusių, va tai va. Ir čia yra laiko klausimas, kada Urožainė bus palikta, tada jau mes judam link Staromajorsko ir atsimušam į antrą liniją. Bando skaldyti antrą liniją ir toliau jau viskas nuo situacijos priklausys. Šitą vietą skaito rusai, kad tai bus pagrindinė atakos kryptis iš to, ką matom. Čia yra tikrai telkiamos pagrindinės pajėgos stabdyti, bet šią momentui sunku pasakyti, kurią kryptį ukrainiečiai pasirinks. Aš aišku rinkčiausi, kaip ir minėjau, pietus, o ne šį čia, kur gerai įsirengia. Bet kiekvienas karvedys turi savo idėją, savo nuomonę ir mes tik galime diskutuoti, aptarinėti, kodėl daroma taip, o ne taip ir taip. Tai vat šitoje vietoje yra tokia situacija. Toliau mes turime Rabotiną, tai yra Takmako kryptį. Čia jau, kai matot, jie jau atsimūšė yra antrasis linijas, tai vat skaldoma antroji linija ir tai yra patvirtinta, kad ukrainiečiai jau vykdo mūšius būtent šitoj linijoje. Tai yra skaldo antrąją liniją ir jeigu ją praskaldys, atsidaro kelias link trečiosios linijos ir judėjimas link Takmako. Per kurį kelią judės link Takmako, labai sunku būtų pasakyti, nes čia nėra tiesioginio kelio, kaip matote. Bet šalutiniais keliais jau galės judėti link Takmako. Aišku, čia yra tik taip, vėlgi, galbūt plano dalis, rodyt, kad čia kaupiam, bet mintis bus atakuojama kitoje vietoje. Petihankose lygiai tas pats. Čia šiek tiek vyksta mūšiai ties Žerebenka patys intensyviausi, bei šitoje vietoje dirbo vėlgi ukrainiečiai Kamenskė. Čia pradėjo vykdyti savo operacijas, ne kiek giliai jie nieks neturi, bet šitą kelią jie bando įsivaryti. Kaip ir sakau, kad jų tikslas yra Vasilivka. Tai va būtent šita va vieta Vasilivka. Ir šitoje vietoje jie dirba, kad atkirsti logistiką kiek įmanoma link antros, trečios linijos, link Takmako. Žiūrėsim. Čia kol kas, manau, mėnesio bėgi, tokiais tempais mažiausiai mėnesio darbas išėjti šituos taškus. Taip kaip dabar ėjo ukrainiečiai. Tai yra tikrai lėtas, kruopštus, labai reikalaujantis daug dėmesio darbas. Apie elektrinę žinių neturime. Toliau judam, visuomet išjungdavau žemėlapį. Turim gerų žinių. Tikrai nepasižiūrėjau, kurioje vietoje yra tarp Kachovkos ir Oleški yra kazačių lagerį. Va šita va vieta. Kai matom, čia labai įvyko labai įdomi situacija iš tikro. Ukrainiečiai šitoje va vietoje užėmė plasdarmą. Tai reiškia, mes turime plasdarmą vieną čia, kitą turime ties Oleški. Antonovkos tilto va šitoje va vietoje. Tai reiškia, jau dabar yra du plasdarmai. Kai matot, čia ir prie persikėlimas yra, jie nustatė, kad čia yra siauriausia vieta. Iš čia bandytų galima keltis į būtent kairį Dniepro krantą. Taip kaip ir prie Antonovkos tilto pradėti judėti į kairį krantą, taip ir čia. Aišku, šitoje vietoje kad paėmė, kaip deklaruoja, kad Gūro žmonės, tai yra Budanovo gauja, kaip aš ją vadinu, sveikintina, iš tikro operacija buvo labai įdomi ir pagal viešuosius šaltinius įvyko tai, kad iš čia stovėjo desantiniai daliniai, juos tiesiog išėmė, kad permes kaip rezervą
kadangi čia nevyksta mūšiai, nuspręsta jos kaip rezervą permesti į Zaporižės kryptį. Zaporižės kryptį jos išmesnė ir čia jau žinėjo pėstininkai, motorizuoti pėstininkai. Ir tuo tą išnaudojo būtent ukrainiečiai, be mūšių perėmė vat, šitą teritoriją. Ir jie užėjo apie 800 metrų už Kozačių lagerį. Tai reiškia, čia jau šitą teritoriją gins artilerija ir po biškį turėtų plasdarmas plėstis. Ir kai matom, jie išėjo kairiau pozicijų, tų, kurias ruošė rašistai. Ir vat nuo čia aš manau, kad vėlgi jų tikslas yra išeiti ant va šito kelio, tai jeigu šitą kelią kontroliuos, reiškia toliau rašistų logistika Zaporižės kryptimi stringa, teks važiuoti aplinkui, o aplinkui yra laikas, transporto nebuvimas pakankamas ir taip toliau, reiškia stringa jų logistika, šiai dienai taip pat stringa artilerija. Anksčiau darydavo iki 60 tūkstančių šūvių per dieną. Įsivaizduokit, 60 tūkstančių artilerijos sviedinių sunaudodavo per dieną. Buvo iki 70 tūkstančių. Šiai dienai jie iššauna 10 tūkstančių. Tai reiškia, fronto linijoje jie nežino, kaip dirbti. Jie nemoka. Jie moka tik tai daryti per masinę ugnį, eiti į priekį. Tai va dėl to visas tas toks jų ir turbūt atsitraukimai kai kuriuose vietose, prarastų pozicijų, nemažai, sakim, kad ir man nedideli praradimai, bet jie yra tikrai prarandami būtent dėl to, kad jie nemoka kitaip kariauti. Tai šitoje vietoje yra vienas iš ukrainiečių privalumų, nesvarbu, kad jie neturi to kiekio artilerijos, kokio jo nori. Jie norėtų turėti apie 30 tūkstančių šūvių daryti per dieną mažiausiai, iki 40 tūkstančių pagal jų skaičiavimas, kiek teko girdėti. Tai įsivaizduokim, 40 tūkstančių šūvių per dieną, per mėnesį 120 tūkstančių, reiškia, milijono reikia apie 10 mėnesių. Tai realiai kol kas ukrainiečiai yra aprūpinami visais reikiamų inventorių, reikiamą amuniciją, tai dėl to ir stumės į priekį. Jeigu sustos visi šitie dalykai, sakau, mūsų parama irgi yra aktuali, dronai, elementarios priemonės, pirštinės, rūbai, šarvinės lemenės, medicininė, visi aifakai mediciniai, tie yra daug tikrai ateina iš būtent per savanorius. Tai pagelbėjo taip pat šitam kare. Reiškia, šiai dienai netgi sužeistųjų kiekis yra labai išgyvenumumas turbūt sumažėjo 10 kartų. Tarsi padidėjo išgyvenumumas 10 kartų, kai pradėjot normaliai sutikinėti pirmąją medicinos pagalbą. Tai labai geras rezultatas yra pas ukrainiečius ir šitas yra sveikintina. Toliau mes turime Dniepro deltą. Nuo Antonovkos tilto čia yra žemyn. Čia kažkur ties Bilo Grudnoje irgi ruošiamas plasdarmas arba bent jau dėmesio nukreipimas. Čia dirba šamano batalionas. Bičas šitą šamaną kaip ir tikrai yra pasižymėję. Ir čia yra sunaikinę ne vieną svarbę RSZO, tai yra raketinį zenitinį dalinį, čia ne viena pozicija buvo, čia yra daliniai tiesiog buvo sunaikinti, tai yra divizionas, kaip mažiausiai, tai šitoje vietoje jie puikiai dirba ir neleidžia jiems dirbti į gilmą, nes kaip matom, kad greičiausiai irgi bus ruošiamas plazarmas šitoje vietoje. Bet čia yra laiko klausimas, tors, čia mes galim spėlioti, nes kai matot, mažiausiai teritorija yra apsaugota, įrengta, tai jeigu jie čianai sugebės išeiti, jie atkirs iš karto šitą vietą ir greičiausiai plasdarmą per čia pradėsime lygiai taip pat. Tai yra būtent Očekiv į va šitą vietą ir nuo čia pradėsiu dėti lygiai taip pat link Skadovsko. Sakau, čia yra daug variantų, kur gali ukrainiečiai daryti savo, remti savo kontrapuolimą ir judėti į priekį, nes tikslas jų yra išeiti ant Armensko. Žemėlapis į va šitą va vietą. Šiai dienai tai yra šita vieta aktuali. Kai ukrainiečiai išeina į šitą Armensk liniją, jiems jie uždaro koridorių, bet čia sudaro labai daug bėdų būtent rašistams, nes šiai dienai per čia eina visa logistika, prie viso to eina visas transportas civilinės, tai vienas iš dalykų, kad Armensk yra chemijos gamykla, kuri tipo yra užminuota. Tai šitoje vietoje
kaip visi ir sprendžia, kad bus mažai tikimybė, kad sprogdins ant savų per didelis žmonių srautas, kad sprogdinti chemijos gamyklą. Ir tokiu būdu jie užsidarytų savo kamas, kaip papultų į gerą katilą. Nes realiai ukrainiečiai kontroliuoja raketomis visą pravažiavimą, tai yra būtent pravažiavimas yra jų šitoje vietoje. Tai mes čia turime Čengaro tiltas, vienas Čengaro automobilinis tiltas ir va čia vat dar yra vienas tiltas. Bet jie visus šitos tiltus kontroliuoja. Reiškia, kitų būdų išvažiuoti iš Krymo neįmanoma. Reiškia, šitą kontroliuos distancinių būdų, tai įsivaizduokim nuo Armensko iki, jeigu žiūrint, iki Čengaro tilto, jie išeitų, jeigu daleiskim ukrainiečiai įstotų čianais ties Armensko užimtų liniją ir imkime automobilį tiltą. Turim 75 km. Tai čia jau pasiekia pačios paprasčiausios Haimersų raketos. Reiškia, šį čia logistika praktiškai neįmanoma, jeigu tu turi žvalgus, turi akis. Čia pasiekia jau turimom priemonėm. Viską, kas įmanoma. Tuo labiau, jeigu aš neklystu, netgi artilerija būtent galėtų siekti tą pastiprintą artileriją, bet čia reiktų pasitikslinti techninius duomenis. Bet realiai, sakykime taip, čia jau gali dirbti būtent Haimarsas, tos paprastos raketos, kurių nereikia net atakų. Tai įsivaizduokit, kiek atriša rankų ir tai vis dėlto greičiausiai bus šita kryptis, sakyčiau, lengviausiai paimama. Ir jeigu jie šitą kryptį atkirs, tai bus rašistams stiprų šokas, pirmas dalykas. Antras dalykas, politinis veidas Rusijoje krenta, nežinau, į kokias žemumas, nes jau šiandienai mato, tai yra nepasitenkinančių piliečių, Maskva šaudoma, šiandien irgi Maskva buvo pataikyta į optikos gamyklą. Kiekvieną dieną kažkas fejerverkus leidžia Maskvoje, ne vietoj užsirūko. Tai šitoje vietoje, kai matom, ukrainiečiai dirba ir tikrai ruošiasi intensyviems karo veiksmams. Tai manau, kad šiandien dieną galima užbaigti tokiu išvadom, kad ukrainiečiai tikrai perina į puolimą, nevadinsiu kontrpuolimą, nes jie vykdė kontrpuolimą, jie buvo gynyboje, dabar jau puolimą vykdo ir ruošiasi realiai 2 savaičių bėgę, aš sakyčiau, labai labai intensyviom puolamosiam operacijom. Nes, kai matom, artilerijos kiekiai sumažėjo, reiškia, prasideda badas, tai čia yra gerai. Toliau taip pat pamiršau paminėti, kad Svatovo krypti yra garsioja Kontomirovskoje brigada divizija, tai yra, kuris saugo Maskvą, jinai įmesta, tai yra tankų divizija, bet manau, kad iš jos ten tuo nieko neliks, nesvarbu, kad jie yra įmesti, bet ten yra tikrai situacija, aš sakau, optimistinė mano atžvilgiu, aš esu optimistas, ukrainiečiai tikiu, ką daro, nesvarbu, kad nepritori tam tikriem veiksmam, bet iš to, kaip daro, aišku, gaila žmonių, gaila karių, žūsta daug jų karių, sakykim, šitoj vietoje, ir tai nieko negalim, mes negalim įtakot savo išvalgomis, savo patarimais ir taip toliau. Jie turi bendrą viziją, jos laikosi ir juda iš lėto. Bet tai vėlgi, kai sakau, jeigu rašistai būtų norėję mesti tankus, ten 900 tankų kažkur yra sukoncentruota, jie jau būtų įmetę. Bet šiai dienai jie neįmetė, reiškia, laiko kažkam tai. Tai išvada galima daryti, kad jeigu juos laiko kažkur tai, tai tuo būdu ukrainiečiai juos aptinka ir naikina. Tai yra vėlgi ta pati 60 km ar 70 km kolona, kuris stovėjo prie Minske, kai iš Baltarusijos į Kijevą, kada šturmavo, visi pergenom, bet neišgaravo. Tai čia gali būti lygiai tas pats išgaruot labai greitai tas 900 tankų, ten artilerija, tikrai artilerijos yra daug. Tai vat, bet jos yra kiekiai, tarsi nešaudmenų sumažėja, apšaudimai mažesni. Tai va tokia išvada, kad kol kas iniciatyva, aš galiu daryti išvadą, kad laiko ukrainiečiai, jeigu mes norim to greito prasiveržimo, kaip įsivaizduojam, kol kas reiks palaukti. Aš sakyčiau, dar rugpjūtį mes turėsim tokį pasižaidimą lėtą, o rugsėje jau bus daug, manyčiau, keliose vietose tokių greitų didelių prasiveržimų į gilumą. Tai va šito aš laukiu ir tikrai tikiu, kad tai bus. Manęs niekas net kalbės, kad ukrainiečiai šiam kare praloždinėja. Aišku,
langas susidarinėja, nes nuo spalį dar gali atakuoti, lapkritį jau bus bėda. Lapkritis yra šlapias sezonas, aš mačiau, kaip ten atrodo viskas. Pajudėti bus tikrai technikai sunku. Tai vat aš manau, kad jie tą rugsėjį spalį išnaudos aktyviom operacijom, ką dabar bando daryti rašistai, tai perėti gynybą ir laikytis už kiekvieną centimetrą. Kiekvieną centimetrą įsikandus, laikyt, kad kuo mažiau užimtų ukrainiečiai teritorijų, o tuo pačiu ir priversti galbūt prie to, kas dabar yra kalbo, kad pradėti žiemą vykdyti taikos derybas, priversti ukrainiečius vykdyti taikos derybas, bet čia sakau, čia yra tik tai kalbos, kol kas realių veiksmų aktyvių nesimato, viskas, manau, priklausys nuo spalio mėnesio galo užimtų pasiektų rezultatų. Šiai dienai, aš sakau, mane tenkina tokie rezultatai, yra jie geri iš to, ką jie turi, tom galimybėm. Bet aišku, galėtų dar didesnius rezultatus pasiekti, jeigu išnaudotų visą tai, ką turi, šiek tiek kitaip. Tai va, šiandien apžvalga baigta, 532 dienos ir 31 iki sekančio taip pat aptarinėjimo reiks vienos arba dviejų dienų palaukti, pažiūrėsim, kokie prasiveržimai, jeigu bus kažkas įdomus, bus ir 33 diena iš karto apžvelgiama. O jeigu ne, tai bus 534 ir 33 kartu apžvelgimos dienos. Taip pat, dėkui vėl, kas prisijungėt, kol žiūrėjote, kas spaudėt like, nes gale visuomet geriau, kas spaudžiat like, peržiūro. Taip pat, jeigu nusprendėt paremti per Contribee, prašom prisidėti, nuoroda yra įdėta apačioj. Aprašyme. Viskas. Iki sekančios apžvalgos.